Labas draugai, šis video bus turbūt tikriausiai linksmas, kaip dažniausiai su manim būna, paskutinė liūdnų nebūna video ir be abejo metodologiškas bus techniškas. Aš esu Virginijus, kas manęs nežino ir man dažnai užduoda klausimus, nuo ko pradėti, kaip vyksta, bet jūs suprantame, kad manau, kad ir jūs suprantate, jeigu žiūrite mano mokymus, mokinotės pas mane, jūs žinote, kad mes gyvenam sistemai. Mes gyvenam visatoj, kur yra dėsninga viskas. Saulė leidžiasi, kyla, žiema, vasara, lietus. Tai yra tokia sistema, kuria, kuo mes daugiau suprantam, ją, kuo daugiau suvokiam, tuo lengviau mums integruotis, identifikuoti save joje ir pritaikyti ir būti laimingais, sveikais, gražiais, turtingais, kokiais tik norit. Paprasta sistema. Bandymas ją pakeisti, visada kaip maištauti, sukelt karą, agresiją, tai yra laužyti, o ne kurti, griauti, o ne statyti. Sukelia be abejo didžiulę problemą su tam žmogui, kuris tai daro. Todėl mes žinome, kad karai ir revoliucijos niekada neprivida prie gero, žmonės kenčia, labai sunku atsistatyti ekonomiką ir taip toliau. Bet principas toksai, kad tas suvokimas svarbus. Ir todėl visur yra sistema, kaip mes augam, kaip mes vystomės, tas pas moters neštumų su vaikeliu, 9 mėnesiai, tai yra viskas paprasta. Bet nepaprasta tai, ko mus niekada nemokino ir kas ten, kur mums nesuteikė niekas jokių žinių. Ir šiandien aš noriu pakalbėti, keletą minučių skirkit savo brangaus laiko, jis yra brangiausias turtas laikas, ką mes turime. Kaip aš augu ir kada aš jau nusipelnęs realizuoti save, kada aš nusipelnęs daryti. Dabar tikriausia, aš nesenai visiškai paskaičiavau, kiek žmonių, kuriuos aš mokinau, tapo patys mokytojais, lektoriais, tai yra virš 50 žmonių. Labas visiems, kas mokina žmonės, ačiū jums, kad jūs tai tęsiat, kad perduodat ir... Tų žmonių vis dar atsiranda, jie mane klausinėja, kad aš pasiruošęs. Vakar buvo pamoka su viena dainininkė iš Ukrainos, irgi mano mokinė. Ir mane klausia, kadagi kas vyksta. Aš sakau, labai viskas paprasta. Mes esam sistemoj ir mes esam žmonės. Žmogus tai ne kūnas. Žmogus, ne tik tai kūnas. Žmogus yra daugialypė esybė, kur yra daug visokių dalykų, bet principas toksai, kad yra materija, kūnas ir yra tas vidinė tuštuma indas, kuriuo mes užpildom kažkom. Kažkas užpildo neapykantą, pagėžą, pykčių, agresiją, kerštų. Ir taip gyvena kankinas. Kitas ryštų, drąsą, gerumų, norų mokintis, realizuoti savo potencialą ir gyvena laimingai. Tai yra, ką mes užpildom savyje. Ką mes turime, ką mes valgom, sakykime, jo, ne tik maistą, bet ir dvasinį maistą. Ir žmogus klausia, o kada aš galiu eiti mokinti kitus, pavyzdžiui? Ar galiu eiti dainuoti, kas buvo su dainininkė mano mokinė, arba ten eiti kažką kurti? Sakau, tada, kada tu pripili save. Ir dabar aš atsakysiu daugelį klausimų, kodėl kažkas iš jūsų eina į kažkokias lekcijas arba klauso kažkokį lektorių ir pavarsta. Kas vyksta? Todėl, kad ta žmogus gyvena minus vienam lygyje, levelį. Jisai gyvena su vidinė tuštuma. Jis tiesiog galbūt išmoko kažką, skaito ir pas jį nėra energijos. A jūs pastebėt, kad visada nori įsiklausyti, kada jūs tik tai pripildo, kad vat, lektorius, mokytojas, dainininkas gali irgi dainuoti savo, gali dainuoti jums. Ir lektorius, mokytojas irgi taip pat gali kalbėti savo, o gali kalbėti jums. Pas ką jūs eisit? Kur dainuoja jums ar dainuoja savo. Tai yra ne problema, tai yra vystymosi etapas žmogaus. Tiesiog reikia jums, man, visiems suprasti, kas yra kas. Nėra blogas tas, kuris minus vienas. Jis yra vystymosi etapai. Paprasčiausia. Reikia tai priimti. Ir todėl jūs nueinate tenai į koncertą, į verslą, į darbą ir jūs įsiurbia energiją. Tai yra to, kad žmogus minus vienas, jis nieko negali duoti, jis pats tuščias. Ir jis neturi energijos, ir tu skaitai ir žiūri, ir aš taip pat negaliu žiūrėti kažkokiu tai paskaitų lekcijų, kad žmogus, ai, nu tai vat žino, nu vat, tai man blogiau tapo po to. Mes norim, vat, kaip sakant, tų motivatorių. Motivatoriai, aš dar kitą nuomonę turiu, nes jie irgi turi aukti, aš pasakysiu šiandien čia. Dabar vėlgi, aš nesakau, kitas blogas geras, dar aš pasakoju sistemą. Jūs analizuodami sistemą, suprasdami, kaip viskas vyksta, jūs galėsite suprasti, kur randatės jūs ir ką daryti, kad nueit ten, kur jūs galite nueiti.
Taigi mes visi to norime kažkur nueiti, kur mes būtume laimingi, sveiki, realizuoti ir taip toliau. Taigi, minus vienas yra, sakykime, dabar mėgstam pas mums sudinti žmogus vampyras, taip, kuris turi tuštumą vidinį ir jam trūksta ir jis eina net galbūt dainuoti tam, kad prisipildyti. Bet kai jis tušęs, kai jis neturi, nu be abejo, jis nesurinka nei auditorijos, nieko, nes nu niekas neįs, nes nu ten liūdna, ten iš savęs paima energiją. Po to, po truputų, kai jisai pildo save, dirbdamas su savimi, keisdamas, gal priimti informaciją, ten rodamas, lavinamas įgūdžius, svarbu, nesvarbu, kokia tai yra profesija, kokia specialybė. Ir jisai perina į nulinį lygį. Nulinis lygis tai yra toks kaip jau adekvatus, paprastas žmogus, kuris pilnas viduj. Jis sako, man ok, bet dabar jisai nėra plius vienas. A plius vienas tas, kuris pradeda turėti perteklį. Tai yra žmogus, aš toks buvau taip pat, be abejo, aš irgi toks pat buvau, ne visose sferose, bet kai kuriuose buvau tikrai. Jis jau pradeda jos perteklių. Ką jis daro? Kai nuliniam lygiai jisai neįsiurbė energiją, neįdoda, jisai pilnas. Jiems sako, patar, kodėl to gerai sekasi? Ai, ne, tingiu. Jis neturi perteklius. Toliau, plus pirmas lygis, jis jau pradeda turėti perteklių. Tai yra, jis jau nori pasidalinti, jis ką nors pamokina, taip toliau. Bet jis nėra antram lygiai. Ką reiškia nėra antram lygiai? Jo niekas nenori klausyti. Jis kaip ir turi perteklių tą, jis kaip ir nori padėti viską, bet sako, ai, nu, stok nemokink. Tai yra, jis neturi tiek, kad galėtų atiduoti. Žmonės nenori to priimti, tarsi, sakim, per mažai. Todėl jums reikia pereiti į antrą lygį, kada žmonės sako, wow, wow, geras, o kad jį padėti man, o tau gerai sekasi. Ir tas žmogus sako, o, geras, visi nori manęs, visi nori su manim diskutuoti. Bet yra trečias lygis. Nu, supranat, kad tai yra aišku ir virš, ir apačia, nu, bet aš dabar nevesiu jums paskaitos, bet yra trečias lygis. Kada? Kada žmonės ne tik tai pasako, o, fainai su tam pabūti. Jie sako, aš noriu ateiti pas tave, aš noriu kažką tau atiduoti mainais. Tai yra pinigus, nu, nežinau, mainai kažkokie. Tai yra, jau prasideda ta kūryba. Jeigu imam dainininką, nu, tai jisai pradžiai dainuoja ir nekenčia visi. Sako, o, dieve, kaip jis dainuoja, jūs tičiauk. Yra minusinis lygis, tai yra vampyras. Vampyras tai neblogai, tiesiog žmogui trūksta. Paskui nulinukas, jis savo ten dainuoja, bet niekas jį nereaguoja. Paskui jis pradeda turėti perteklių šiek tiek, jo perteklius jau nori dainuoti kitiem. Bet aišku, niekas neateina pas jį. Tokia sako, va, aš kaip norėčiau. Perina antrą lygį, žmonės sako, fainai, fainai, ateisiu pas tai koncertą. Ai, mokamas, ne, ne, mokama neįsi. Tokia jis nėra trečiam lygį. Be abejo, yra ketvirti, penkti ir taip toliau, ten jau kiti, kai. Nu, jeigu apie dainininkus pradėjau, pasakysiu, tarkim, Mocartas, Beethovenas, jų nėra gyvų, o mes klausom ir jie mus dainuoja. Tai yra kiti tie lygiai. Bet draugai, štai sistema, paanalizuokite savyje, kur jūs galbūt užstrigote, kokio nors sferoj, kur jums trūksta energijos, ieškokite informacijos, kaip tai pripildyti save ir pradėti atiduoti. Nes tik taip mes pradedam gyventi. Viskas kita, merdėjimas. Taigi, panaudokite tą informaciją, tokios angreičio naujos idėjos. Ačiū be abejo visiems jums, kurie užduoda tos klausimus, dėka jų, aš sukūriu, papasakoju, duodu metodikas, kaip galite augti. Su jumis buvo Evgenijus, pasimatysim, iki.